per savo beveik 30 metų nesu gyvenime nuleidęs didelių mastų rankų. Niekada. Jeigu aš kažko norėjau, aš visada to pasiekdavau. Visada. Jeigu praeitą savaitę aš sakiau, kad nebus daugiau laivo, laivo daugiau ir nebus, bus mokami seminarai. Bet jeigu aš sakiau, kad mes mažinsim apsukas YouTube, tai mes jų nemažinsim. Mes nusprendėm po velnių šturmuoti YouTube'ą. Kiekvieną dieną, nuo šiol, kiekvieną dieną, visą vasarą, mes kelsim po vieną video per dieną. Kasdien, absoliučiai. Nesvarbu, ar tai pirmadienis, ar tai šeštadienis, ar tai sekmadienis. Nesvarbu. Kiekvieną dieną. Įvesim naujas rubrikas. Tokias kaip business call. Tai reiškia, kad mes važiuosim pas srities specialistą, pavyzdžiui, pas nekilnojamojo turto agentą, specialistą. Kalbėsime su juo apie verslą, kalbėsime su juo apie nekilnojamąjį turtą. Darysim tai ir live, ir filmuosim. Ir live transliacijos metu jūs galėsite mums paskambinti, užduoti klausimą, su mumis padiskutuoti, su mumis apsikeisti savo nuomonę. Įvesim taip pat ir sporto vlogus. Tai reiškia, kartą per savaitę jūs pamatysite ir naują sporto vlogą. Sugrįš ir Nastios vlogai. Jie bus šį kartą trumpesni, jie bus du. Bet jie bus ir jie bus trumpesni. Taip pat įvesim ir vėlgi receptus. Kiekvieną savaitę pamatysite po naujo receptą. Aš jau nekalbu apie tai, kad toliau vyks mūsų podcastai. Kiekvieną savaitę, kiekvieną pirmadienį, nuo sausio pradžios, jau draugai, jau nuo sausio pradžios, jau pusmetį aš keliu kiekvieną pirmadienį. Nebuvo nei vieno pirmadienio, kad nebūtų įkeltas naujas podcastas. Tai reiškia, ir dabar viskas absoliučiai tęsis. Tik tai mes perkeliam redagavimo lygį į šiek tiek aukštesnę pakopą. Kol mes esam dar šitose patalpose, tol aplinka nesikeis. Bet Liepos pirmą dieną mes persikeliam į 2,5 karto didesnės patalpas. Specialiai įrenginėjam tenais vietą podcastams, kad mūsų svečiams ir jums būtų dar maloniau ir dar įdomiau klausytis mūsų podcastų. Iš tikrųjų, jie labai labai įgauna didelį pagreitį. Populiarėja, žmonės vis daugiau jais pasidalina, vis daugiau komentuoja, vis daugiau laikina, vis daugiau prašo, kad daugiau kurti podcastų. Tai podcastai irgi lieka ir mes perkeliam viską į naują lygį. Niekas Lietuvoje tokiais dideliais mastais nedaro to, ką mes pasiruošę daryti. Tai reiškia, kiekvieną dieną kelti po vieną video. 7 dienos, 7 video. Kiekvieną dieną. Ši vasara bus labai sunki. Ir mes nusprendėme ne tai, kad pačilint arba šiek tiek nusiramint. Mes nusprendėm velniop viską ir varom maksimaliai. Mūsų ši vasara laukia labai sunki, nes mes persikraustom į kitas patalpas. Reikia padaryti remontą, reikia viską pilnai reikia pervažiuoti, reikia visus perkrausti daiktus, reikia padaryti išplanavimą. Labai daug planų. Ir jeigu jūs galvojate, kad šią vasarą geriau pailsėti, tai aš jums rekomenduoju judėti kartu su mumis. Tai reiškia, šią vasarą ariam kaip arklys, absoliučiai, kaip arkliai, varom, non-stop. Jeigu kažkas čilina, mes dirbam. Kažkas tūsina, mes dirbam. Kažkas sėdi savo ramiai kažkur prie jūros, velnio vasarą sėdim ir dirbam toliau. Pailsėsim prie jūros galbūt rugsėjo mėnesį, galbūt žiemą kažkur išvažiuosim. Bet aš jums pažadu, kad po šios vasaros, jeigu jūs kartu su mumis varysit maksimaliai, atsiduosit, jūs pamatysite rezultatus. Ir mūsų rezultatus jūs pamatysit kartu. Tai prasme, mes jums parodysim, ką pasiekėm per šią vasarą. Ir tai nesvarbu, ar tai bus YouTube kanalas, Facebookas, Instagramas išplatinti. Ar tai bus naujos verslas, apie kurį mes dabar irgi galvojam, nes nuo rugsėjo pradžios mes paruošę naują idėją. Mes atrosim su dar vienu naujų projektu, su dar vienu naujų verslu. Mūsų WePush projektas, mūsų Zizas Academy projektas, visi mūsų podcastai, visos mūsų naujos rubrikos, visos mūsų naujos patalpos. Mes arsim kaip arkliai ir aš rekomenduoju prisijungti prie mūsų. Pasiruošę? Varom!